aš vertinu teigiamai, todėl kad laimėjom. Ir jiem tai labai svarbu, jie nauji žmonės ir nelengva suprasti vienas kitą, taip kad aš džiaugiuosi, kad laimėjom ir pasakiau, kad geriau blogai žaidžiant laimėti, negu gerai žaidžiant pralaimėti. Tai toks pats optimaliausias variantas, kad vos nepralaimėjom, bet laimėjom, tai nuotaika geresnė, bet klaidų yra daug ir yra ką taisyti, bet mano paaiškinimas paprastas, kiekviena lazda turi du galus. O teisingai pasakė Arminas, antroji pusėje varžovai pradėjo agresyviau žaisti, sakysim, ten baudos ribose, agresyviau pastumdyti, pakovoti, agresyviau polime sužaisti, paprašiau, bet agresyviau. Ir mes, kaip sakant, truputį praskydom. O šiaip gal nebūtų buvę tokios intrigos, reikėjo pataikyti tiesiog baudos metimus ir būtų rungtynės ramiau baigėsi. Jauna komanda yra Šiauliai, tai turbūt tokia antra rungtynių dalis yra to išraiška tam tikrą prasme. Na va, kapitonas buvo rezultatyviausias ir jis pats sako, kad jis nelabai gerai sužaidė, jis gerai sužaidė du kėlinukus tik tai, tai yra į ką lygiuotis, į ką žiūrėti jaunimui ir iš tikrųjų yra daug ką pasimokyti, bet man smagu, kad yra iš ko lipdyti. Tai viskas galvoju ateity ir stengsiuos ir aš jiem padėti ir tegu sėkmė padeda. Sunku jūs treneriai apskritai nustebinti krepšinį ir jums pačiam su šitą komandą dirbti, ką jūs? Man malonu, sunku. Aš dabar dirbu iš tikrųjų treneriu, ne strategu, nieko nereikia strateguoti, reikia mokyti elementarius dalykus, neprarasti kamuolio, susiorientuoti, kada varžovai agresyviai, kada spaudžia, kada daro, kaip reikia paduoti, kada keičiasi. Tai čia tiesioginis darbas, reikia atsiraitoti rankovės ir dirbti, nieko nematau blogo, tai yra mano darbas. Visi matė, kad varžybos galėjo būti žymiai gražesnės ir geresnės mūsų atžvilgių, bet manau, gera pamoka visiems žaidėjom, ypač mūsų jauniems žaidėjom. Pažiūrės važybas, pamatys, ką padarėm blogai ir pasimokinsim iš to. Skirtingos dvi rungtynių dalys, ar ne, antroje Vytautas sugebėjo grįžti žaidimą ir buvo tik, kad darbo užtruktinės. Kuo skiriasi tos dvi dalys ir kas atsitiko? Nieko, tiesiog jiem nebuvo kur trauktis jau. Jie turėjo žaisti agresyviau, taip ir darė, o mes šiek tiek supanikavom, blogi pasai, perskubėjom. Nu, toksai taip ir buvo, čia nieko stebuklingo, paprasta. Labai sėkmingas pati žaidimas šiandieną, Vytauto komandos priekinė linija jums pačiam priimtina? Nieko čia sėkmingo nėra, tiesiog varžybos paprastas ir čia nematau aš nei priimtino dalyko, tiesiog pusė varžybų sėkmingos, pusė nesėkmingos, tai čia galima vertinti. Čia buvo turbūt pratesimas, pirma dalis pratesimas, ką žaidėjom su Olandais, vienas prie vieno. Aš jau nesakau, net neturi ką žmonėm pasakyti, jau lygioj vietoje išmeta jautą, ten vėl kažkur gynyba, nu gerai, nesigauna polimas, bet aš jie vyrai sakau, nu, sakau, gynyba tai turi būti. Kodėl, pavyzdžiui, antrą pusę, kas pasikeitė? Nu, kažkiek mes ten pakeitėm gynybą, bet energija ta antrą pusę, tai dar pavargė, jeigu būtų daugiau pavargė. Antrą pusę viskas lyg tai buvo ten, aišku, ir pirmą pusę trukdė gal, kad mes nepataikėm tų pirmų iš devynių nulis buvo šitie tritaškiai. Tai irgi galvoju, ten mes galėjom laikyti tą rezultatą, būtų gal truputį kitai, bet nežinau. Aš jau sakiau su vyrais, aišku, mūsų, sakiau, kaip vėluoja, labai gaila, kad pralaimėjom šitas rungtynės, nes mes žinom, kad šiais metais nesam mes tokie stiprus ir tas sąstatas mūsų toksai įdomus, taip kad mums labai svarbus kiekvieni taškai, o ypač namie. Tai aš manau, tos rungtynės šitos labai gaila, kad mes pralaimėjom. Skirtingos rungtynių dalys, antrojo rungtynių dalyje optimizmo daugiau buvo? Nu tai gerai optimizmo, bet vis tiek, nu, žinot, optimizmas viskas gerai, pirmas yra dalykas. Jeigu optimizmas būtų geriau, jei būtum laimėję, bet va čia tas pirmas, aš nesuprantu, kaip galima 20 taškų pralaimėti namie žaidžiant. 20 taškų pirmą pusę, dar daugiau, man atrodo, buvo, jeigu neklystų. Nu, panašiai kažkur. Nu taip, 19. Nu, žaidėm, nežaidėm su komanda, kuri ten pirmo ketvirtuko, tai ką mes šiem aiškinom. Žaidėjom šitą visą dalyką, nežinau, ir tą darėm, bet esmė sakau, kad mes
tas mūsų pasiruošimas, aišku, tikrai užvėlavęs viską, bet ir dar vienas yra dalykas, kad, nu, nežinau, mes darom kiekvieną dieną tuos derinius, brūžinam, mes išeinam žaist, nepadarom tų derinių. Va, kas yra baisiaus. Tai va. O, Jėzau, tai va, ne ką čia padarysim. Ne, tai baisumas didžiausias yra toks, kad žaidžiant taip, pra patį žiūrovai, taip jau nėra daug. Taip jau nėra daug, jeigu mes taip žaisim, jie iš vis pradės neįti į tos rungtynės. Nu, negalima taip žaisti, kaip pirmą pusę, nu, baisu. Aš tai atsistočiau ir išeičiau realiai. Po tokio rungtynės. O jūs galite paliko komandą, kas čia atsitiko, yra kažkokiais? Ne, nu, mes paprasčiausiai, nu, ką mes ten, jis mums padėjo ten tas 20 dienų, kai mes treniravomės viską. Netiko, bet mes negalėjom vis tiek pasilikti, nes jeigu Klimavičius yra, mums jau vis tiek neturime tiek pinigų, kad mes, žinot, galėtume švaistytis. Ir vienam yra turėti tris. Tai va, taip mes taip paėmėm, kažkiek jam irgi gerai buvo. Pažaidė, ten pasitreniravo tas 20 dienų, palaikė formą ir gerai buvo, truputį padėjo. Treneri, labai daug kalbų buvo apie tai, kad jūsų komanda pagaliau turės legionierių, nes tai nėra labai jau įprastas braižas jūsų komandose. Klausimas, kaip jums pačiam sekasi bendrauti su normalis legionieriais ir kokia komandoje atmosfera vis tiek tokio neįprastoja sudėti? Aš nežinau, nu taip. Atmosfera, tai ten nu, nėra ta bloga atmosfera, gal žinot, aišku, tų atmosferų būdavo ir geresnių, kai būdavo Prienuose, aš jiems visą laiką sakau, bet jeigu prasideda atmosfera, susideda iš to, kiek rezultatai, viskas, kaip sakant, o kas, paprasčiausiai, nu, jis gali pažaisti, mes taip akcentavom jį kaip pirmą numerį, jis gali pažaisti ir jis Portugalijoje žaidė, bet manau, čia jam yra tuo pirmu numeriu truputį sunkiau, jis gali pažaisti kažkiek tai laiko, bet visumoje tai jis toks kombo, antrą gali, tai nieko, stengiasi atrodo viską, bet nu, sunku jam dar, aš manau vis tiek, žaidė Portugalijoje, čia lygis tikrai geresnis yra, bet aišku yra vienas dalykas, reikia pataikyti, šiandien mes daug įsimetėm laisvų metimų ir nepataikyti. Aš nežinau, tiesiog tas mano asmeninis žaidimas pirmoje pusėje atspindėjo visos komandos žaidimą, aš tik tiek galėčiau pasakyti, kaip mes pradžioje žaidėm, kaip kamuolys judėjo, kaip mes išpildinėjom derinius, taip mes ir atrodėm, 20 taškų per du kelinius sukrapštyt. Tai tiesiog buvo tikrai labai, pasakysiu, gėda ir nesmagu, nežinau, kas atsitiko. Manau, namuose pirmas varžybas žaisti sezono pradžioje yra visada blogiau negu išvykų, nes galima pasakyti, tas jau dalys yra vis tiek ne pas vieną žaidėją ir tai matėsi pirmoje pusėje. Tikrai, tai mums labai pakenkė šiandien ir pakišo koją, galėčiau pasakyti, nepataikė metimų ir laisvi, apie gynybą iš vis nekalbų, nieko nebuvo. Šiauliai labai jauna komanda, jos irgi turėjo tas jaudulys įsilėkti labai, o jūs patyrusius krepšininkus, na, kurių Vytauto gretose yra, tarp jų vienas tokių ir jūs, ar irgi įsilėkė jaudulys? Ne, kaip ir sakiau, žinokit, išvyka yra visai kitas dalykas, ypač pirmose varžybose, tuo labiau jaunimas, ką jie nieko neturi ką prarasti, jie turi energijos, turi noro, eina, lipa, bėga. Suprantant ir tas, manau, kad kitose varžybose, kai bus vėliau ateity, mes turėtume, jeigu vyresni žaidėjai turėtume tai panaudoti savo pusį. Šiandien mes to tikrai nepadarėm, neišpildėm ir dėl to toks rezultatas. Neseniai Ovidijus Galdikas paliko komandą. Ar tai jūsų paties kažkiek keičia padėti ir rolę sudėti? Nežinau, čia reikia trenerio klausyti. O jūs kiek jau pajautėt? Šiandien, sakau, buvo pirmos varžybos, kaip aš turbūt daugiausiai žaidžiau ir prieš tos iki sezoninės, aš man stabdė traumą dar, aš nesu pilnai atsigavęs ir tikrai buvo ribotas mano minučių skaičius, taip kad šiandien, nežinau, gausi taip, kad pirmą kartą žaidėm dviese dideli ir dėl to tų minučių padaugėjo. Nu, paskutinis klausimas, kokia trauma ir kiek jinai trukdo žaisti? Praeitų metų per BBL finalą patirta dešinės kojos trauma. Buvo operuotas kelys ir dabar praėjo reabilitacija 5 mėnesiai ir dabar turėčiau po truputį įsilieti jau pilną jėgą į komandą nes treniruotis.